Sveiki, aš Jurgis. Daug keliauju, bendrauju keliomis užsienio kalbomis. Galima naudotis tradiciniais spausdintais kalbų žodynais, tačiau siūlau išbandyti nemokamus elektroninius žodynus internete. Darbe man jie labai praverčia. Būtent apie elektroninius žodynus bei vertiklės aš ir noriu Jums papasakoti. Susipažinkime su rusų lietuvių ir lietuvių rusų kalbų žodynų www.rusų-lietuvių.com. Esame pradinėme žodyno puslapyje. Jame rasime informacijas apie projektą, jo naudą ir žodyno siekius. Pagrindinė žodyno funkcija – versti žodžius. Taigi netrukus tai išbandysime. Pirmiausia, reikia pasirinkti, iš kokios į kokią kalbą norime versti žodį. Tuomet jį rašome į štai šitą laukelį, telieka paspausti versti. Štai taip greitai ir paprastai sužinojame, kad keliautojas rusiškai – putišesvinik. Beveik analogiškas žodynas yra pateiktas svetainėje www.anglų-lietuvių.com. Šis žodynas išvers žodžius iš lietuvių kalbos į anglų ir iš anglų kalbos į lietuvių. Žodynų naudotis taip pat itin paprasta ir patogu, todėl daugiau apie tai nepasakosiu. Geriau išmėginkite patys. Žodynas www.vokiečių-lietuvių.com priklauso tai pačiai žodynų grupiai. Juo galima versti iš vokiečių kalbos į lietuvių ir iš lietuvių kalbos į vokiečių. Noriu atkreipti dėmesį, kad visuose iki šiol aptartose žodynuose žodžių galima ieškoti ir pagal abecelinį sąrašą. Mums lietuviams gali būti naudingas ir latvių lietuvių bei lietuvių latvių kalbų žodynas www.letonika.lv. Pradinėme svetainės puslapyje, pasirinkčių juostoje, pasirinkime nuorodą Vartnica arba žodynas. Iš siūlomų žodynų sąrašo pasirinkime mums reikiamą, šiuo atveju lietuviešų, latviešų. Žodžių galime ieškoti pagal abecelinį sąrašą, esantį kairėje, arba į paieškos laukelį įvedę norimą žodį. Pasižiūrėkime, kaip reikia sveikintis latviškai. Įvedame žodį labas ir paspaudžiame klaviatūros mygtuką Enter. Štai ir paieškos rezultatai. Mūsų kaimynai sveikinasi labs. Darbe ir kasdienėje veikloje dažnai turime išversti tekstą iš vienos kalbos į kitą. Jeigu nereikia profesionalaus vertimo, tiesiog norime suprasti teksto prasmę, mums padės interaktyvaus vertimo programos. Pasaulyje yra sukurta nemažai automatinio vertimo programų. Mes, lietuviai, taip pat turime kuo pasigirti. Supažindinsiu Jūs su lietuviška automatinio vertimo sistema – vertimas.vdu.lt. Jie verčia iš lietuvių kalbos į anglų ir atvirkščiai. Taigi, nieko nelaukia, išbandykime. Į vertimo laukelį galime įrašyti arba nukopijuoti tekstą, kurį norime išversti. Įrašę jį, spauskime mygtuką vertimas. Štai ir mūsų vertimas. Dar kartą noriu akcentuoti, kad mašininis vertimas yra skirtas greitai informacijos prasmei perteikti. Vertimo sistema negali suvokti visų niuansų, kurie yra aiškus tik žmogui. Taigi nesistebėkime, jei išverstas tekstas yra neaiškus arba kartais net nelogiškas. Jei reikia, išverstą tekstą galima išspausdinti arba išsiųsti elektroniniu paštu. Dar viena tikrai naudinga svetainės funkcija – interneto puslapio vertimas. Spragtelkime nuorodą internetinio puslapio vertimas. Šiame laukelyje tereikia įrašyti interneto svetainės adresą. Jei norime, kad būtų išversti ir tie puslapiai, į kuriuos pateikiamos nuorodos, varnele pažymėkime laukelį išversti nuorodas ir spustelkime mygtuką vertimas. Dar viena puiki elektroninė vertiklė – www.translate.google.com. Čia įveskime arba nukopijuokime tekstą, kurį norime išversti. Tuomet pasirinkime, iš kokios kalbos į kokią versime ir spauskime mygtuką išversti. Štai ir teksto vertimas. Dar viena naudinga www.google.com funkcija – puslapių vertimas. Į paieškos laukelį įveskime užklauso žodžius. Jau išsiaiškinau, kad ispaniškai radijas internete – radio por internet, o šį kartą ieškau ispaniškos radijos svetainės. Spustelsiu Google paiešką. Išsiverskime štai šį puslapį į lietuvių kalbą. Luktelkime. Na štai, dabar galime perskaityti ir išsirinkti norimą radijos stotį.
Manau, kad sutaupysite nemažai laiko, naudodamisi elektroniniais žodynais ir vertiklėmis. Tačiau nepamirškite, kad automatiniai teksto vertimai tik padeda suprasti informaciją publikuotą užsienio kalba. Taigi tai neprilygsta profesionaliam vertimui. Sėkmės!